viską pasikroviau. Super. Ok, bye. Čiau. %18. Huh. Let's go. Ore, nesustok. Nesustok. Gerai, krent. 16. What's up? Vieną dieną ilsėjausi, atrodo, lyg savaitę ilsėčiausi. Kai susipakuoji palapinę, pramini visą dieną dviračiu, vėl susipakuoji, pasistatai. Atrodo, kad per valandą praėjo visą dieną. Nu jo, kai veiki kažką, tai labai greit laikas praeina, labai. O va, kai čilini, šiaip, ilsiesi. Kažkaip atrodo, kad savaitė tai truko, ne vieną dieną. Bet nieko, gerai, kojelės biškiai atsigavo. Va, pro reikliukus pravažiuosiu. Dabar čia žemyn, aukštyn, lakstau. Ui! Būtų gerai duobenį įvažiuot. Terasos. Nu ir va, dar vienas milžinėlis. Nu, likus keliom dienom iki Džakartos, iki kelionės pabaigos, testuoju naujus skonius, tai nusipirkau orange vitaminas, tai žinokit, tas pats, kas ta šipuška, žinot, tirpstanti tabletė, toks pats skonis. Gal todėl ir rašo vitamin orange, nu, nieko blatmo. Dar biškį gėrimų, bandelių.
skyšių. Šitas visai nieko. Žodžiu, jau susisiekiau su agente dėl lėktuvų bilietų. Eina savo. Kainos bėlė kaip kyla, aišku, gal dėl to, kad, nu, kaip ir trumpėja tas laikotarpis iki bilietų, bet manau, tai gal ir karo įtaka dėl naftos. Kosminės kainos, ta prasme, be štukos tikrai nepraslysiu. Tai taip žiūrinėjom, tikėtina, kad skrydis bus, dar nežinau tiksliai, kitą savaitgalį. Nes dabar kas yra? Dabar yra ketvirtadienis, atrodo, penktadienis, ne. Rytoj penktadienis. Tai žodžiu, kaip ir kitos savaitės pabaigoj, nes esmė tokia, kadangi skraidinuosi dviratį, tai tu turi susimokėti tai aviakompanijai už sportinį bagažą. Dviratis skaitosi sportinis bagažas ir esmė tame, vis tiek, Džakarta Vilnius, tai būna minimum vienas persėdimas, būna du, būna trys. Ir kuo skirtingų daugiau aviakompanijų skrendi, su kuom daugiau yra tavo visam reise, tai kiekvienai aviakompanijai turi susimokėti už tą dviratį. Tai tarkime, jeigu skrendi su Asia, palakoks tenais, nu tarkim pavyzdys, skrendi su Turkišu ir paskutinis skrydis su Air Baltic. Ir Turkišui susimokė 9 eurų už dviratį ir Air Balticui kažkiek. Tai jeigu tarkim 3 kompanijos, tai dar daugiau susimokė. 3 kompanijom, nes tai nėra toks kaip bilietas, tu nusiperki ir viskas. Ne, su sportiniu bagažu turi kiekvienai papildomai dar sumokėti. Tai bandom prieitą sprendimą, kad kuo mažiau išvengti tokių mokesčių. Plius ne kiekviena, kaip ir sakiau, ne kiekvienas lėktuvas ima tą sportinį bagažą. Tai todėl ne pats perku biletą, o per skrendu LT. Jo. Šiaip nesvau, per kur perki. Bet, nu, kai jimi dviratį, tai reikia skambinti savo kompanijom, klausti pirmą rezervuotą biletą, nepirkti. Nu, žodžiu, tokie niansai. Tai bandysim ieškoti optimaliausio reiso su turkišu, nes turkišas turi vos netiesioginį. Džakarta Stambulas, Stambulas Vilnius. Tai tik tais vienas persėdimas ir tiek iki Stambulo su turkišu ir tiek iš Stambulo į Vilnius su turkišu. Tai čia būtų idealiausias variantas, nes tada gautųsi tik tais vienas mokestis už dviratį. Tai žodžiu, nu, kai paaiškės daugiau viskas, tai pranešiu, kas kaip kur. Dabar ten ta moteris apsėmus ten tais visais reikalais. O aš geriu sultis. Ragaujam obuolių. Ir principe, šitos dvi taros, šita ir šita, yra vos ne vienintelė stiklinė tara Indonezijoje. Nu, ta prasme, jeigu, aišku, ten žiūrint prekybcentrius, tai ten visko yra, bet jeigu žiūrint Indomaretą ar Alfa Martą, tai jie beveik neturi jokios stiklinės taros. Alkoholio čia nėra, nu, yra tas bintangas, bet ten zero. Irgi skardinės, visur kitas plastikas arba skardinės, tai iš tiesų ir šiukšlėse matosi, kad jokio stiklo, jokių šukių nesudaužyta, nu tik plastiko primėtyta. Tai jo, man šito tai jaučiasi yra didelis skirtumas tarp Indonezijos ir Europos. We were crazy in love, careless and young, but I wouldn't change it. You had me right from the start, you gave me your all, but something changed, yeah. And I know, I know, I know, I sometimes drive you crazy. Yeah, I know, I know, I know, I sometimes drive you crazy. And I think that's why you've been building up this wall now. And I don't really know how I'm supposed to break it down. I tried peeking through the cracks, saw the light but couldn't.
tiek nesuprantu, kodėl vaikai juokiasi mane pamatę. Man kažkas čia sakė iš vietinių. Tai dėl to, nes jie nemato baltaodžių. O, geras kukurūzas. Jie nėra matę, tipo. Kaip, yra matę. Ir plus jie ir nėra matę. Pavyzdžiui, mes europiečiai pamatytume pirmą kartą indonazietį kur nors. Nežinau, Vingio parke. Tik nesijuokime. Man labai įdomu, va, vis tiek, čia viskas esmė nuo mokymo. Kaip mokytojai pasakoja ir pateikia mus, baltaodžius. Čia aš manau viskas nuo to priklauso, tai man labai įdomu, ką tie mokytojai vaikam pasakoja apie mus, kad jie taip juokiasi. Bet man nepatinka šitas bruožas. Ne tik apie vaikus, bet kai ir suaugę žiūri ir juokiasi, toks atrodo, what the fuck. Taip per 4 mėnesius ir nepripratau. Na čia pas jas ir šiaip yra įgimta daug juoktis, daug šipsotis. Todėl man Irma, nu ta mano buvusi namų šeimininkė iš Kutos Balyje, sakė, nu mums, baltaodžiams, europiečiams, yra sunku nepasikliauti žmogumi, kuris šypsosi 24 valandas per parą. Mums atrodo, kad jisai angelų angelas. Bet, nu, ne visą laiką taip yra. Į tokią manierą šypsotis, bet sako, jie gali turėti ir blogų kėslų tau, bet vis tiek šypsosis. Tai patirma, sakė, aš irgi esu ne vieną kartą buvus apgauta vietiniu. Principe, sakė, tu nu, negali mumis pasitikėti. Aišku, aš 4 mėnesius jau čia keliauju, tą dviratį irgi padedu. Nu, nerakinu aš jo, nu, bet prie savęs. Gal tiesiog man sekasi. Gerai, reikia neprikalbėti, kad liko kelionės. Jo, bet žodžiu, tas juokas man per 4 metus neįjaugo į mane, į mano kraują. Man vis tiek nepatinka. Man geriau, ne tai kad rūstus veidai, bet man tokie ramus, kaip mes esam pripratę. O čia, ta prasme, aš šiaip jau pripratau, kai mane spokso. Nu, pas mus tai bent jau Lietuvoje ir dauguma kitų šalių tai yra, nu, nepagarbai. Gali būti ir žaidimas, jeigu tiesiog spoksai tiesi į akis žmogui, be jokio mirksėjimo. Nu, pas mus tai gali būti traktuojama daug formų. O čia tiesiog jiems įdomu ir spokso. Arba kai myniau į kalną, atsimenu naktį. Ir seka mašina, minutė, 2, 3, 4, lietai seka, tu ten puškuoji, 7 km per valandą, visas suprakaitavęs naktis, ir su šviesom viskai įjungs mašina, seka tave, iš galo. Aš sustojau, tas privažiavo, kažką tik pradėjo šnekėti, kažką draugiškai. Sakau, kviesiu policiją, jeigu dar seksime. Aš nuvažiavo. Jiems tai atrodo čia fun. Pasiekiosim dviratininką. Man tai ne fun, kai naktį mane seka. Aš žinau, kad viskas ok, bet ta prasme, jų to maniera tokia. Jo, turėtų jie problemų. Europoje atsikrausti. Visų pirma, daug šalmų, kas nedėvi. Tai iš karto baudelės. Kitas dalykas šiukšlinimas. Iš karto būtų problemų. Aišku, jie būtų pasimetę mūsų visuomeniai. Stipriai. Gerai, dar biškį kalniuko man liko. Nu, langai dideli. Bet ne langai, čia ertmės. Be paketų stiklo. Nu ką, biškį pavalgysim. Už manęs irgi va, gamtos kampelis. Net nelabai ir valgyt noriu, tik tais gerti. Nu bet ką, reikia. Kalorijos tai dega. Aš restorano svečias. Vienintelis. Vogintis elektrą. Nu, nesikeičiu aš. Stengiu išnaudoti visas galimybes.
Norėjau sakyti, nu kada pradės lyti, bet žiūriu, kad jau pradėjo lyti. Nestipriai, bet vėjo nėra, tai gali tas debesėlis šilgai kabėti. Nu man iki pakrantės, iki mano taško 20 kilų, dar biškį pagurkšnoju ir važiuoju. Tuo pradės temti. Pavydžiu jums tenais Lietuvoj, vėlai temsta jau. Pradžiai aš džiaugiausi tą saulutę ir ilgą dieną. Aišku, ta diena niekaip ir nepasikeitė pirštus 4 mėnesius ant dviračio. Tas pats ir išliko, kad 6 valandą temsta. Arba jau tamsu, nu, plus minus. Tai kol Lietuvoj žiema buvo, tai jo. O dabar ką, pasisiu žymiai geriau. Grįžus bus keista matyti, kaip 7, 8, 9 dar švieso. Bet šiaip noriu pasidaryti režimą. Aišku, aš jau tą planavau po Balkanų, kad lysiu į režimą, anksčiau gulti, anksčiau keltis, sunkiai sekėsi. Aš galiu, pavyzdžiui, anksti keltis, bet anksti gulti, va man čia problema. Nu, bet dabar vėl mesiu savo šitą pažadą, tikiuosi laikysiuos. Nes norisi ir režimą susitvarkyti, ir mitybą, ir sportą, atsigaut biškį fiziškai. Nes dabar ką, nu taip, mano stamina ištvirmė aukšta, bet šiaip vis tiek, nu, kūnas prarandęs tą laikyseną nuo dviračio ir panašiai. Noriu šitos dalykus sustiprinti per vasarą, tyrimus pasidaryti, žodžiu. Nu, skirti nemažai laiko ir resursų savo sveikatai, atstatymui. Vis tiek, mano visos kelionės tai remiasi į mano, nu, iš tiesų į mano fizinį aktyvumą, pajėgumą. Kiek aš pajėgus, tiek ir galiu įgyvendinti savo troškimų, svajonių, kelionių. Tai į kūną reikia labai rimtai žiūrėti. Bet kol keliauju, tai aš toks chill. Pas mane, aš leidžiu savo atsipūst, valgyti tai, ką aš noriu, ne tai, ką reikia, tai, ką noriu. Nu, miego režimas, sakykime, pas mane normalus. Mityba tik būna padrika. Bet nu ką. Cheers. Na, vyksta lenktynės. Tiek aš ir tiek debesis varo į rytus, tai katras greitesnis. Aišku, debesis greitesni, bet jie taip biški iš kampo duoda. O aš va tenais, kur biški to šviesulio yra, link ten judu. Nu vis tiek, šią naktį miegosiu ant kranto. Paskutinė naktis ant kranto iš tiesų. Tai dar apie 10 km ir stosiu ir bus jau tamsu. Turėsiu apie 80 sąskaitoj. Bet dabar biški aprimo lietutis. Miego traukia. Sukilau beveik 900 šiandien. Dar bus biški. Bet šiandien ryte pasipumpavau biški dar padangas. Tai jaučiasi. Kiek aš šitų įpūtimų, kadangi pompikė maža, bet geba pūsti ir aukšto slėgio, tai 20-30 įpūtimų papildomų įvariau. Ir į galinį, ir į priekinę. Nu, kad tokia jau tikrai labai labai kieta. Nėra visiškai akmuo, bet jau. Tai iš karto jaučiasi ir ant bėgio, gali aukštesniais bėgiais varyti, greičiau riedi. Jo, ant padangų tai labai iš karto jaučiasi. Nu ką, atvažiavom. Važiavom. Pravažiavau miestelį. Ten eismo nemažai, mišius vyksta. Bet čia nais kaip ir tik ramu. Tuo turėčiau iššokti pakrantę. Į bangų mūšą. Skambesi. Pantai apra. Oh, Jesus.
smėlis, ane? Okei. Pravažiavau visą tokią smėlėtą gatvelę, namukų eilę. Nu ir radau čianais tokį plotą smėlio, visai lygus, tai galiu ir čia nusimest su vaizdu į mišką. Radau ir tokią pavėsinę, bet ai, ten tokia priderkta, nelabai, nelabai. Nu, patys žinot, kokie žmonės, tai čia kažką švaraus rasti, tai mission impossible. Bet va, kas įspūdingai atrodo, tai visa pakrantė. Nu, čia ne pakrantė, čia biški toliau nuo pakrantės. Kiek laivų, laivelių. Turbūt visi žvėjai, aš taip įsivaizduoju, dreifuoja, žvėjoja. Žodžiu, daug, daug. Iki jūros čia nelabai ir daeisi šiaip pro čianais. Reikia per ten, per miestelį eiti. O čianais visokia brūzgynai, tai... Bet aš ir neplanavau šiandien maudytis. Man bus gerai čia. Kom gerai va miegoti prie vandenyno, nes tokia biškia gaiva atpučia. Tokį gyvesnį orą, tai atsigauni. Vėsiau. Jo, tai manau čia statous ir bus good. Na štai pasiekiau tašką prieš paskutinę atkarpą. Šturmuojant Džakartą. Tai dabar taip aš esu čianai šalia prie Sideng Barang Sorhebra 3G mėšlo krūvo mėgojimo vieta pažymėta. Tai dabar pasižiūrėjau, gaunasi taip, geriausia išdalinti šitą atkarpą visą iki pat Džakartos per 3 dienas ir tarkime maždaug taip. Šiam 7 ir 7. Nes čia sukilimo bus daug, labai daug, žinokit, čia puškuot reikės pastoviai. Tai jeigu čia tai varyt, tai iš karto plus 2000 km, metrų sukilimas. Tai išdalinsiu į 3 dienas. Man to reikia, kad... neskubant pasiekčiau Džakartą, nes dar Vytautas atostogauja, plus vis tiek reikės vieno laisvadienio. Tai laisvadienį galvoju kažkur imti aplinkui šitą kalną, galbūt visai graži teritorija, vieta, nes taip galėčiau aš pasiekti, nu, spaudžiant, puškuojant ir per 2 dienas galėčiau pasiekti Džakartą. Po ryt galėčiau būti Džakartui. Bet jeigu optimaliai, saugant biškį, nu, ta prasme, neuždaužant savo raumenų, tai galima per 3 dienas, plus dar vienas laisvadienis, kad pirmadienį būčiau Džakartui. 23 dieną aš pasieksiu Džakartą. Jo. Toks planas. Nesitikė, kad taip jau arti sostinė. Džakarta man visą laiką atrodė toli, toli, toli. O dabar va, visai šalia, net 200 km nėra. Va, Taurijava, trečia pagal tankumą pasaulyje sala, man atrodos. Daugiau žmonių iš toj saloj negu Australijoje. Ir guliu privačiai paplūdimi, jokio žmogaus šaltas vėjukas pučia nuo vandenyno lafa. Jo, matot, visai neprakaituoju. Ne, keista. Eiktusio. Bus labiausiai keista, kai į Lietuvą grįšiu. Ten tai sakyginai sausas oras su čianais. Reikės draugam lauktuvių nupirkti, nes jau daug draugų turi vaikų. Tai jaučiu, ne draugam pirksiu, o jų vaikam. Paprasčiau, jeigu tilpsiu į bagažą. Jo, reikės su bagažu pagalvot, gal net reikės. Gal labiau apsimokės kažką siūsti, kaip tiesiog registruotų paštu. Aišku, aš per tą visą laikotarpį dabar, nu, nelabai kažko ir prisipirkau. Ta prasme, porą marškinėlių, ten dar nieko, ta prasme, papildomo net neturiu iš tiesų. Kaip atskridau su 30 kg lagaminu, 30 kg dviračio dėže, nu, tai dviratis plus tenais dar truputį tašių viduje buvo.
Ir kuprinė nugaros 8 kg. Tai čia principė tą patį aplinkui save ir turiu, nelabai kas pasikeitė. Tai matysiu, kiek tilpsiu atgal, kiek galėsiu dasipirkti. Dar faktas, jums mečetės laukia. Mačetės, tai šitą irgi susiorganizuosiu, tai žiūrėsiu, gal geriau jas tiesiog siūst, kaip registruotų paštų į Lietuvą. Nu, matysiu. Pirma, reikia sėkmingai pasiekti Džakartą. Tai ačiū, kad buvot, einu ilsėtis, biškį dar užkasiu. Stiksime rytoj puškuosim, jo, į kalniuką. Čiau. And I know, I sometimes drive you crazy.